mums smagu, kad nereikia pristatinėti Piliamiesčio, nes tikrai dažnas Kauno gyventojas, netgi ir Vilniečiai yra, kurie žino mūsų šį projektą. Tai mums smagu ir tai yra savotiška Kauno miesto vizitinė kortelė, tapęs jau kvartalas. Pirmoji teritorijoje, kurią dabar vystome, yra pastatyta 10 namų. Esame dar nusipirkę papildomai 5 hektarus šalia kaiminystėje ir ten bus vėlgi virš 700 butų. Pats projektas yra tikrai labai sėkmingas ir mylimas tiek kauniečių, tiek turime ir užsienio klientų. Visi patenkinti labai būtent šito kvartalo atmosferą. Tai yra tokia, lyg ir mieste, lyg ir užmiesti. Daug kas sako, kad primena pagal tokią energiją kaip ir Nidos tokią atmosferą, kur tu esi tarp gatvių tiltų, bet tu negirdi garso. Matai tik tai upę, matai santaką ir matai nuostabų senamiestį Kauną. Santaka tokia vieta, tai realiai turbūt ne tai, kad Lietuvoje, bet ir realiai pasaulyje nelabai kurasi tokią vietą, kad būtų tarp dviejų upių ir dar šalia matosi visas senamiestis. Kiekvienas mūsų projektas yra pasirinkamas patogioje žmogui vietoje, kur tu gali labai lengvai pasiekti pagrindinius savo tikslus, tai yra darželį, mokyklą, savo darbą, centrą ir senamiestį. Mūsų Piliamiestis yra tikrai žalias, patogus gyventojui, jame yra daug vaikams žaidimui pritaikytų erdvių, taip pat dviračių, pėsčiųjų takas ir gražus amfiteatras su vaizdu į senamiestį. Visi šie elementai ir leido sukurti būtent tokią gerą atmosferą ir tokią kokybę. Mūsų namai labai sparčiai pilnėja. Ateina paprastai draugas su drauge, o dabar jau mes turime labai daug naujagimių čia vietoj gimusių.